Sveiki visi. Su jumis Vytautas Sinica ir šiandien vėl iš kaimo papunkčiai pakalbėsime apie tai, kuo bloga Gabrieliaus Landsbergio vertybinė užsienio politika. Gabrielius Landsbergis dar trumpiau nei metus eina Lietuvos Respublikos užsienio reikalų ministro pareigas, tačiau per tą laiką vykdydamas konservatorių paskelbtą vertybinę užsienio politiką, spėjo tiek pridaryti mūsų santykiuose tiek su kaimynais, tiek su svarbiausiais strateginiais partneriais, jog tenka pagrįstai klausti apie jo tinkamumą šioms pareigoms ir apie šios užsienio politikos atitikimą Lietuvos nacionaliniams interesams. Naujoji valdžia savo koalicijos sutartyje dar pernai pažadėjo vykdyti naują vertybinę užsienio politiką. Kai buvo parašyta sutartyje, cituoju, aktyviai pasisakysime prieš bet kokių žmogaus teisių bei demokratinių laisvių pažeidimus ir ginsime kovojančius už laisvą visame pasaulyje, nuo Baltarusijos iki Taivano. Dėl ideologinio konteksto, šiandien Europoje neretai įvairių mažumų grupių reikalavimai yra bandomi traktuoti kaip žmogaus teisės. Ir iš pat pradžių vos buvo paskelbta ši koalicijos sutartis, ekspertai komentavo, kad bandant nuosekliai ją vykdyti, greičiausiai gali prasidėti ir auklėjimai iš Lietuvos pusės įvairioms kitoms ES šalims. Kaip tarė, taip ir padarė. Vos pradėjęs darbą užsienio reikalų ministro pareigose, Gabrielius Landsbergis ėmėsi auklėti ES šalis dėl tariamų žmogaus teisių pažeidimų. Pirmuoju tokiu atveju dar praėjusiais metais tapo Lenkija, kur konstitucinis tribunolas mūsų konstitucinio teismo atitikmuo priėmė sprendimą sugriežtinusi abortų ribojimą. Tai yra susiaurinės galimybės atvejus, kada abortas yra leidžiamas šioje šalyje. Gabrielius Landsbergis tada komentavo, cituoju, tam draugai ir yra, kad atkreiptų dėmesį, jei kas nors yra negerai ar ne iki galo tvarkoje. Manau, kad ir šiandien vykstančiuose pokalbiuose bus atkreiptas dėmesys Lenkijos prezidento, kad Lietuva neapsimes akla, kad tam tikros problemos žmogaus teisų srityje egzistuoja. Abortų ribojimas kairiųjų visame pasaulyje pradėtas vadinti žmogaus teisų pažeidimu, tačiau tiesa ta, kad neegzistuoja jokia visuotinė žmogaus teisė į abortą. Visos šalys vienu ar kitu mastu riboja abortų taikymą, numato, kada jie galimi ir kada ne. Kai kurios ES šalys tą daro labai griežtai, taip kaip tą daro Lenkija. Nei viena iš šių šalių nėra susilaukusi kažkokio pasmerkimo oficialaus teisinio, kuris leistų konstatuoti žmogaus teisių pažeidimus. Tačiau tai netrukdo Gabrieliui Landsbergiui, kai jis nusprendžia, kad pažeidžiama žmogaus teisės, pradėti auklėti mūsų kaimynę Lenkiją, kuri, žinoma, tą gerai įsiminė. Praėjus geram pusmečiui, Gabrielius Landsbergis per savo viceministrą Arnoldą Pranckevičių jau auklėjo Vengriją dėl šioje šalyje priimto esą prieš homoseksualus nukreipto įstatymą. Vengrijoje priimtas įstatymas iš tiesų draudžia bet kam išskyrus tėvus auklėti vaikus ir teikti jiems informaciją apie lytiškumą ir su tuo susijusius klausimus. Jis nebuvo nukreiptas tik prieš homoseksualus ir taip vadinama jų propaganda. Tačiau būtent kaip toks jis buvo sukritikuotas įvairių ES šalių atstovų, įskaitant Gabrielių Landsbergį. Į tai reaguodamas Vengrijos užsienio reikalų ministras LRT eteryje komentavo, cituoju, susitiksiu su jūsų užsienio reikalų ministru Gabrieliumi Landsbergiu ir paklausiu, ar jis skaitė šį įstatymą, ar tik tai kažką girdėjo, ar perskaitė visą nuo pradžių iki galo, ar tik paskui išvaistėsi pareiškimais. Jis turi mano telefono numerį, taigi jeigu turi klausimų dėl Vengrijos vidaus politikos, visada gali skambinti, o ne švaistytis kažkuo, kas perskaitėte tik tai internete ir vėliau pasirašinėti dokumentus prieš kitas šalis. Aš to nedarau, nes aš nelaikau savęs pakankamai protingų, kad spręščiau kitų šalių vidaus reikalus. Tai yra jų problema. Bet jeigu nerimaučiau dėl kitos šalies vidaus reikalų, aš tikrai pirmą paskambinčiau savo kolegai ir paprašyčiau pasiaiškinti. Kaip tik pabaiga yra esminis dalykas šioje vietoje, kalbant apie atsakingą ir protingą užsienio politiką, jeigu jau kažkur kišiesi, kiškis įsigilinęs. Kaip tik citatos pabaiga užfiksuota esmė. Jeigu jau nusprendžiama kiškis į užsienio šalies vidaus reikalus, reikia tą daryti atsakingai ir įsigilinus. Būtent Višegrado šalis, tiek Lenkija, tiek Vengrija yra šalis, kurios šiandien galėtų būti mūsų sąjungininkės formuojant į migrantų stabdymą, o ne globalistinį požiūrį, kad reikia juos visus priimti ir jais pasirūpinti, nukreipta sienų apsaugos politika. Lietuvai šiandien, kiek netikėtai, dėl Baltarusijos vykdomo hibridinio karo, kaip tik prireikė tokių sąjungininkų, tačiau dėja Gabrielius Landsbergis su potencialiais
Sąjungininkai šioje srityje konfliktuoja, kur tik radęs progą ir tokius šansus mažina iki minimumų. Nors turi daug pastabų Višegrado šalims, Gabrielius Landsbergis neturėjo ką prikišti Žygimantui Pavilioniui, o jo vadovaujama Tėvynės sąjunga netgi priėmė sprendimą įpareigojantį atstovaujančius parlamentarus griežtai nedalyvauti balsavime dėl pasitikėjimo Žygimantu Pavilioniu. Žygimantas Pavilionis, kaip tikriausiai žinote, pastaruoju metu vėlėsi į vieną skandalą po kito. Viešai pasirodžiusiame įraše pažemino prezidento instituciją, lygioje vietoje kūrė konfliktą su Gruzijos valdžia, vėlėsi įvairiausius smulkius skandalėlius nuo atviršų televizijos laidose iki privilegijuotų vestuvių. Visa tai kartu sudėjus daro gėdą Lietuvai tarptautinėje erdvėje, tačiau Gabrielius Landsbergis aiškiai siunčia signalą, jog jeigu esi lojalus, galima paremti politiką net ir užsiminėjantį visiškomis beprotybėmis. Tas ir padaryta. Kita vertus, Gabrielius Landsbergis beveik visiškai nevykdo vienos iš užsienio reikalų ministro pareigų ginti istorinę tiesą apie lietuvių rezistenciją tarptautinėje erdvėje, atremti dažnai nuskambančius, o kartais net BBC eterį pasiekiančius antivalstybinius šmeištus apie Lietuvos laisvės kovotojus. Nors šiais metais, kaip niekada, turbūt anksčiau, daugybė visokių pasisakymų šmeižiančių ypač 41 metų birželio sukilimą, jo dalyvius lietuvių aktyvistų frontą, taip pat ir partizanus, vykdžiusius antisovietinį partizaninį karą 44-53 metais, skambėjo tarptautinėje erdvėje, iš Gabrieliaus Landsbergio skambėjo kapų tyla. Tai ypač keistai atrodo atsimenant, kad taip pat Tėvynės sąjungos deleguotas užsienio reikalų ministras Audronius Ašubalis šią misiją vykdė labai atsakingai ir proaktyviai. O taip pat labai keistai atrodo ir tai, kad vietoj to, kad gintų istorinę tiesą pats, Gabrielius Landsbergis mielai lengva ranka paukojo profesorių Valdą Rakutį, žmogų, kuris faktiškai aktyviausiai mėgino šią misiją, tai yra istorinės tiesos gynimą tarptautinėje erdvėje, vykdyti Lietuvos Seime kaip Tėvynės sąjungos atstovas. Pastaruoju metu visi kalba ir pagristai kritikuoja tai, jog Lietuvos užsienio politika tapo nevieninga. Tai yra, jog skirtingi Lietuvos užsienio politikos formuotojai siunčia pasauliui skirtingas žinutes. Iš tiesų, ilgą laiką Lietuvos užsienio politika buvo vieninga, nuspėjama ir nuosekli, ir tai yra pliusas šioje srityje, kur na, tai yra svarbu, kad partneriai galėtų numanyti, ko iš mūsų tikėtis. Dabargi ši situacija pasikeitė, tačiau pasikeitė stebuklingai ne Nausėdai tapus prezidentu, o Gabrieliui Landsbergiui tapus užsienio reikalų ministru. Prie ankstesnės vyriausybės tokių problemų dėl nevieningos užsienio politikos nebuvo. Bet kuriuo atveju būtent prezidentas mūsų valstybės sąrangoje yra pagrindinis užsienio politikos formuotojas. Tad jeigu nesutampa jo ir užsienio reikalų ministro transliuojamos žinutės, būtent užsienio reikalų ministro reikalas yra prisiderinti prie to, ką transliuoja prezidentas, o ne atvirkščiai. Nors, žinoma, geriausia rasti sutarimą. Dalia Grybauskaitė, ankstesnioji prezidentė, labai sėkmingai, sklandžiai ir griežta ranka sugebėdavo užtikrinti, kad ministrų ir jos pozicijos sutaptų. Praėjusią savaitę dalį žmonių papiktino, o kitą dalį pradžiūdino teiginys, jog būtent Gabrielius Landsbergis yra bent iš dalies kaltas dėl Lietuvos santykių su Baltarusija blogėjančios situacijos. Kaip žinia, nuo pat pastarųjų suklastotų rinkimų Baltarusijoje, Lietuva aktyviai kišosi į šios šalies vidaus politiką, palaikydama demokratinius pokyčius ir protestuojančius prieš Lukašenkos valdžią šios šalies piliečius. Kišosi, kaip žinia, nesėkmingai, nes Aleksandras Lukašenka galiausiai nuslopino protestus, ėmėsi represijų, konsolidavo savo valdžią, o svarbiausia padarė visą tai su Putino pagalba ir taip galiausiai silpnesnis Lukašenka reiškia didesnę Kremliaus įtaką šioje šalyje. Tokie padariniai tiesiogiai prieštarauja Lietuvos nacionaliniams interesams, nes Lietuvos interesas ir tikslas šioje srityje turėtų būti gan aiškus – turėti taikę, demokratišką ir proeuropietišką, tai ne ir prolietuvišką Baltarusijos valstybę savo kaiminystėje. Akivaizdu, kad pastarųjų poros metų įvykiai nutolino mus nuo šios situacijos ir mūsų pastangos paveikti Baltarusiją viena ar kita linkme buvo nesėkmingos. Nors įvairios valdžios skirtingos partijos, faktiškai visi buvę prezidentai palaikė tas pastangas, vis dėlto Tėvynės sąjunga ir konkrečiai Gabrielius Landsbergis buvo, ko gero, aktyviausi, proaktyviausi ir radikaliausi šioje srityje. Šiandien niekas nenori ieškoti šios nesėkmės priežasčių, tačiau tą ir reikėtų padaryti.
Pasipriešinimo Lukašenkai tikslas buvo logiškas ir geras. Kaip minėta, Lietuvos interesas yra taiki demokratiška ir proeuropietiška Baltarusija. Reikia tikėti, kad to ir norėta pasiekti. Tačiau tokio masto veiksmus, kaip kišimasis į kitos šalies santvarką, būtina vykdyti tik turint pasiruošus visas būtinas tam prielaidas. Nežiūrint įvairių smulkmenų, mažiausiai dvi būtinos prielaidos tokiam veiksmui yra A. Daugumos to šalies gyventojų palaikymas pokyčiams ir B. Tinkamos pamainos esamai šalies valdžiai buvimas. Nei to Lietuva nebuvo paruošus. Lietuva įsitraukė į procesus Baltarusijoje nesant ten nei daugumos palaikymo mūsų norimam režimui, nei iš kokių galimų populiarių lyderių, kurie atitiktų mūsų keliamus tam reikalavimus. Taigi nieko keisto, kad jokie gera baigtis neįvyko. Dėl to, kad nebuvo daugumos gyventojų palaikymo prodemokratiškiams ir proeuropietiškiams pokyčiams, Lukašenka galiausiai sugebėjo nuslopinti protestus, konsoliduoti valdžią, tai padarė su Putino pagalba ir dėl to išaugo Rusijos įtaka šioje šalyje, taigi mes praradome savo interesus šioje šalyje ir Rusijos veikimas, tegu ne de jure, bet de facto šiandien yra dar arčiau mūsų sienų. Dėl kitos priežasties, dėl to, jog nėra ir nebuvo įtakingų populiarių proeuropietiškų demokratinių lyderių, Baltarusija, bet kuriuo atveju net jeigu būtų laimėję protestai, labai menkai tikėtina, kad mes būtume turėję tokį režimą, kokio yra logiška ir protinga siekti Lietuvai, galėjome turėti tiesiog kitą lyderį, kuris galimai būtų dar labiau priklausomas nuo Rusijos, palaikantis jos imperinės pretenzijas, Krymo okupaciją ir panašiai. Su Lukašenka taip jau yra. Jeigu kišiesi į jo režimo reikalus, sugebėk jį nuversti, nes jeigu ne, jis kuo labiau nusilpęs, tuo labiau priklausys nuo Rusijos. Visos šios klaidos padarytos Lietuvai neturint, kaip dabar akivaizdu, jokios fizinės sienos ar kitų apsaugos priemonių nuo mažų mažiausiai nedraudiško, o dabar ir atvirai priešiško kaimyno. Apibendrinkime. Per nepilnus metus vertybinės užsienio politikos vykdymo Gabrielius Landsbergis spėjo griežtai paauklėti porą artimų strateginių partnerių Europos Sąjungoje ir NATO, niekaip negynė lietuvių rezistencijos, antisovietinės rezistencijos, tarptautinės bendruomenės ir ypač NATO partnerių akise, užtat užstojo Žygimantą Pavilionį po jo beprotiškų pasisakymų ir nesėkmingai, dėl logiškų ir iš anksto numatytų priežasčių, mėgino keisti režimą Baltarusijoje, kas nepavyko, kadangi nebuvo šio šalies daugumos gyventojų palaikymo ir negalėjo pavykti, nes nebuvo ir lyderių, kurie galėtų pakeisti Lukašenką ir atitikti Lietuvos nacionalinius interesus. Visa tai padaryta nesant sienos ir kitų priemonių, kaip gintis nuo galimų ir žinoma tikėtinų Baltarusijos diktatoriaus atsakomųjų veiksmų. Nieko keisto, jog Lukašenkos režimo vertimas nepavyko, o galutinis to rezultatas visiems akivaizdžiai išaugusi Putino ir apskritai Rusijos įtaka Baltarusija. Gan aiškiai matome, kad Gabrieliaus Landsbergio vertybinė užsienio politika neartina Lietuvos prie jos ilgalaikių strateginių tikslų, priešingai yra netgi jiems žalinga. Kadangi Gabrielius Landsbergis nėra koks eilinis ir lengvai pakeičiamas ministras savo vyriausybėje, o priešingai yra vienas pagrindinių šios vyriausybės politikos formuotojų, būtų prasminga, tikslinga ir galbūt net iš tiesų galėtų keisti situaciją jo atsistatydinimas. Lietuvai reikia šito ir palinkėti. Ačiū visiems žiūrėjusiems, ačiū remiantiems mūsų Patreon platformoje, sekantiems mūsų YouTube kanale, darykite tai ir toliau, o kas dar nedarote, prisijunkite prie tą jau darančių. Iki kitų susitikimų. Sudieu. Yeah.